手で切ったお金だらけのみなそこで使いするためというか Na, šiek tiek gal pritrūko ir mums to 100% kovingumo. Atrodo, kad gynyboje pirmoji pusėje gan neblogai žaidėme, bet iš kiek strigo mūsų puolimas, negalėjom užpulti. Ir vis tiek, norint laimėti prieš tokią komandą, reikia puikiai žaisti ir gynyboje ir puolime. Žemas pataikymo procentas būtent galbūt ir išmušė šioje žaidėje? Na, žinoma, kai antroji pusė ir blogiau gynyboje pradėjom žaisti, keli nepataikymai, žinoma, ir psichologiškai tai daug lemia. Julindas, Grantas, Loftumas, nesužaidės vagiriausių rungtynių šiandien, trūko jų indėlį? Na, žinot, kiekvienas varžybos galbūt skirtingi, žaidėjai gal jiems daugiau priežiūros skiria kitos komandos, taip kad, žinoma, trūksta, reikia lyderių daugiau indėlio komandai, tačiau žaidžiam prieš Eurolygos komandą, taip kad ne visą laiką tai išeina padaryti. Mintimis apibendrinant, kaip galima apžvelgti šią seriją, kaip galima ją įvertinti iš jūsų pusės, kaip pasirodė jūsų manymą? Na, visą laiką norisi kažkiek tai geriau pasirodyti, kad ir gerai yra. Taip, kad, žinoma, smagu laimėti vieną pergalę, bet manau, kad mes savo planą neįvykdėm šitoje serijoje. Kova dėl trečiosios vietos, ko gero būtų gera pagoda, ar ne? Na, žinoma, tai pagodos toks kaip ir prizas, taip kad tikrai nenuleisim rankų ir kovosim dėl trečios.